Labas vakaras visiems stebintiems šią tiesioginę transliaciją per lrt.lt. Sveikinamės su jumis iš Šiaulių. Neparankus buvo, sakykim taip, varžovai Tomašui Pavelkai. Kupšas jau, sakykim, yra tas atitinkantis į matchupas. Janavičius. Pavelkos užtvara pats iki galo žygis. Metimas per Mindaugą Kupšą tikrai neblogo perdavimo sulaukė iš patyrusio komandos draugo. Čia Pavelkos dar vienas blokas, labai avantiūriškai pabandė sužaist Jerry Blakes'as. O čia daug laisvės, daug erdvių. Ir jas labai sėkmingai išnaudoja Neptūnas. Tiesa, patys nelabai čia spėjo grįžti į gynybą. Jerry Blakes'as atsako toškais, net toks lengvas polis. Bui žaidžia 2 prieš 2 su Pacevičiu, papildomas perdavimas, Gailius dar surado Johnsoną, nuo čia pavyzdinė, tiesiog pavyzdinė Neptūno ataka. Mūsų ekranuose Neitas Johnsonas, 7 taškai, 2 rezultatyvus perdavimai, 3 atkovoti kamuoliai ir 7 naudingumo balai, Deividas Gailius. Tai greitą ataką išėjo čia šiauliečiai. O Girdžiūnas perima kamuolį greitajame puolime. Watermanas. Bukiananas, daug ten apgaulingų judesių, galiausiai surado Kupšą. Kupšas iš toli neatakuoja. Kupšo užtvaromis čia naudojasi. Bukiananas daugiau ir jas dar gavo ir dabar jau smėgė. Watermanas čia 2 taškai su pražanga. Geriausias kol kas savo komandoje su 13 taškų. Jis ir atlieka čia tą paskutinį metimą ir dar 2 taškus prideda. Čia Jogėla pritraukė 2 varžovus. Blakes'as pats iki galo, pražangos nėra, bet taškus neblogą situaciją turėjo klaipėdiečiai. Jogėlo nieko nelaukęs, 3 taškai, va taip. Šį trečiadienio vakarą. Geras Blakes'o perdavimas nuo parketo, Šakas Bukenanas. Neitas Johnsonas irgi sulaukė daug ir dvies, koks Bukeno nušuolis, žinot, daug trūko, kad blokuotų metis taškus. Blakes, Bukeno, oh yeah! Nėra, kamuolio irgi neatkovoja šiauliečiai čia. Keturiese pasileidžia greitą ataką, Zeinas Waters. Ant parketo 2, Klaipėdos Neptūno dublerių sistemo žaidėjai. Perėmė pranašumą, nors praktiškai visą antrą ir trečią kėlinius pirmavo Neptūnas, o čia Mindaugas Kupšas. Čia dar ir vagia kamuolį Tauras Jogėla. Yeah, bauda Johnsonas. Minus 12 turi Neptūnas, reikia kažkokiais tai būdais jiems apsiginti. Bet to padaryti nepavyksta, Uleckas greitai ten surado Ahmedą. Aišku, niekur labai neskuba Šiauliai čia. O, mama! Rasta. Nu, šiauliečiai savo ruoštų įsirašo. Pergalė čia šiandien užtvirtina. Atakos jau neberengs, laukia jų jau šeštadienį. Dvikova su Jonavos Cibet Betsafe Lietuvos krepšinio lygoje. Svarbios rungtynės ten šiauliečiams.